gerą sekmadienio pavakarę, bet taip, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną mes keliaujame į Žalgirio areną, kur lygos lyderis šalies čempionas Kauno Žalgiris priima netolimus svečius atvykusių reikia, tačiau visai neblogai jūs palieka jis, Kavanau iš trijų taškų zonas ir čia jo tolimas metimas, neįbau, ginasi perimetre. Žalgirio aukštaugis, kuris tikrai gali keistis, o čia Ignas Sargiūnas 2+1. Ivanauskas klysto, Lukošiūnas gerai pradėjo šias rungtynes, dabar jo ne visai tikslus perdavimas Ulanovui, Lekavičius tranzicijoje vėl metai iš trijų taškų zonos ir Žalgiriečiai. Justina Jogmina netrukus išvysime aikštėje, taip pat ir Paulius Jankūnas turėtų pasirodyti, o čia Čiošas įmo. Drąsiai meta Žalgiriečiai, drąsiai ieško tų sprendimų perimetre. Rikas Venskus, polėjas gali žiūrėti Žalgiriečių šios atakos metu, Kalnietis, Paulių Jankūnai iš toli ir jeigu jau Paulius Jankūnas prideda. Jankūnas veido į krepšį ir kokį metimą dabar pataiko veteranas. Pastaruoju metu panašų vaizdą matėme su Kėdainių Nevėžiu opti, bet Lekavičius dabar jau poziciškai turi pulti labas gas ir tai padaryti pavyksta. Jumi Pigas pakabinti. Ir nėra pražangos, galbūt išvysime Milaknio dėjimą. Čia Giedrius Stankevičiaus pražanga, kuri griežiu tolimas metimas iš 13 bandymų. Perimtas kamuolys, Kavanau ir dar 2+1. Paskutinis, bet Žalgiriečiai apsigina, Lukošiūnas greitoje atakoje, kabinamas kamuolys Ulanovui ir 2. Atviro Ulanovo taškai. Salo čempionatas, taigi nelepinami kol kas kauniečiai krepšinių, čia Kalnietis iki galo ir jo, 2 taškai. Jis yra išskirtinai metikas, čia Džošas Nybo! Taškai. Buvo pelnęs rungtynėse su Utenos Juventus Uniclub Casino, tuomet realizavo vieną baudos metimą iš dviejų prieš Pieno Žvaigždės ir Vilnius. Prieš jį Lekavičius ir nusprendžia viską pats užbaiginėti Jumi Pigas, jo tikslus metimas. Buvo kol kas rezultatyviausios kauniečių rungtynės. Galima prisiminti tos pirmosius LKL turus, kai kauniečiai turėjo problemų viską gynyboje. Ulanovas veido į krepšį, Jankūnas iš trijų taškų zonas ir antras kapitano. Vilniaus rytas pralaimėjo. Rungtynės namuose Utenos Juventus Uniclub Casino, čia Mantas Kalnietis. Žalgirio ekipos krepšį, visi Prienų Labas Gas ekipos žaidėjai pasižymėjo šiandien, Edgaras Ulanovas. Niekaip nepataiko jis, tačiau 100 taškų. Ir galima užfiksuoti rezultatą, taip Žalgiris sužaidžia rezultatyviausios rungtynės šį sezoną. 103-77.